turim, ne? Okay. Tvarkoj. Ačiū tau labai. Buvo žiauriai smagu. Esam Bastilijos sporto komplekse. Tai prieš mane, man žiauriai malonu pristatyti Vilius Rašinas. Malonu. Taip. Labas Viliau. Teigias. Tikrai nežinojau, kad toks žmogus egzistuoja kaip Tauragiškis. Čia mano baltos dėmės istorijos pažinime. Vilius yra rankininkas, Lietuvos rinktinės vartininkas. Ne? Ir šiuo metu jis gyvena ir dirba Islandijoje, kurio turi kontraktą, apie kurį jis pats ir papasakos. Bet pradėkim nuo to, kad esi Tauragiškis, baigėjai kažkurią tai mokyklą ir kas buvo toliau? Taip, esu Tauragiškis, pirmiausia jau į Martyno Mažvydo mokyklą, po to išvykau 11 klasėje į Kauną ir tenai sportavau Lietuvos olimpiniam sporto centre ir po to grįžau ir baigiau Tauragės versmės gimnaziją 12 klasėje. Po baigimo grįžau vėl į Kauną ir tada pradėjau mokintis Kauno technologijų universitete ir taip pat pradėjau žaisti už Kauno Lūšį. Tavo pirmasis treneris Tauragėje buvo? Vytautas Zėringis. Kodėl rankinis? Gal tokia pradmenis yra todėl, kad mano tėtė sportavo rankinį, kai buvo jaunas ir jisai taip pat buvo vartininkas ir jam labai patiko ir kai jis sužinojo, kad Vytautas Zėringis buvo atėjęs mus pakviesti rankinį būrelį, tai ten nebuvo jokių dvejonių, eik, viskas tau tikrai patiks ir, kaip pasakyti, pabandžiau. Treneris tikrai puikiai mokėjo įtraukti vaikus ir buvo tikrai, kaip sakant, tas pirmas toks užsikabinimas ir nuo to visa kelionė ir prasidėjo. Tvarkoj. Per savo, aišku, gerą ir kokybišką žaidimą papuolė į rinktinę, o po rinktinės tavo kelias nusidriekė į Islandiją, ne? Kaip tai įvyko? Taip, tai tas kelias buvo pakankamai ilgas ir vingiuotas iki Islandijos, nes, kaip ir minėjau, pradėjau žaisti Kauno Lūšį, po to perėjau į kitą Kauno komandą Granitą ir po 2 metų išvažiavau, gavau pirmą profesionalų kontraktą užsienio klube, tai buvo Lenkijoje, Azoti Pulavy klube, tenai žaidžiau 2 metus, po to išvykau į Prancūziją. Prancūzijoje žaidžiau 3 metus ir per tos 3 metus teko pažaisti 3 klubuose. Pirmais metais pradėjau vienam klube, po pusės metų išvažiavau į kitą ir po to 2 metus žaidžiau Limožo klube. Po šitų 3 metų Prancūzijoje gavau kontraktą į Vokietiją ir Vokietijoje žaidžiau AUS klube ir tenai praleidau 2 metus. Ir po šitų 2 metų tada jau atėjo Islandijos eilė ir Islandijoje dabar jau pražaidžiau 4 metus ir žaidžiau Selfos klube ir dabar pasirašiau naują kontraktą kitam Islandijos klube, Haukar klube ir taip, dar planuoju 2 metus pažaisti rankinį ten. Kaip su islandų kalba tau? Pakankamai sudėtinga kalba, vienareikšmiškai galiu pasakyti, tarkim, jeigu lyginant su lietuviu, tai jos abi lygiai tokio pat sudėtingumo yra. Ir net nežinau, kuris sudėtingesnė būtų, jeigu, tarkim, reikėtų užsieniečio atvykus pasirinkti ar islandų geriau išmokti ar lietuvių, tai realiai nežinau, kas blogiau. Nes iš principo taip, mes su žmona ten gyvenam jau 4 metus, turim pradmenis, nes ėjom ir į kursus papildomus, kad išmoktumėm, bet vėlgi tai nėra ta kalba, kur pradėtum lengvai naudoti ir kalbėti, nes nėra tų pakankamai daug atitikmenų į anglų kalbą ar į vokiečių, tarkim, kuriom galim pakankamai laisvai kalbėti, bet, kaip sakant, jeigu ten liktumėm, tai manau, kad tikrai išmoktumėm, tik tiek, kad reikia daug ilgiau laiko. Apie sportą tenai ir sportą čia, nes tavo šiandien projektas vyksta Bastilijoje jau 2 metai, kaip minėjai. Ir iš kur kilo ta iniciatyva ir kaip, kokio lygmens sportas ir įtraukimas yra Islandijoje? Nes būtent tenai gimė tau idėja, ne, pradėti vykdyti šias stovyklas, organizuoti. Aišku, kaip sakant, pačios idėjos jau galbūt yra seniau kilusios, mes daug metų esam kalbėję ir su žmona, ir
su va čia esančiais rankininkais, iš rinktinės atvykusiais, kad būtų smagu, kad vyktų kažkas Lietuvoje vėl gal truputį alternatyvaus, kad ir tokios sportininkų stovyklos profesionalių, nes tarkim vėlgi pasižiūri krepšinį, yra Valančiūno ten tokia stovykla, galų gale pasižiūri užsienio rankininkų pavyzdžius, vėlgi irgi ten koks Sindričiaus stovykla, tarkim vyksta irgi panašių metų kaip dabar. Ir kažkaip pagalvojau, kad aš irgi norėčiau tokį įsukti projektą, bet vėlgi sėdim, šnekam su žmonai, nieko nežinom apie tai, nėra nuo ko pradėti ir kažkaip po truputį pradėjom galvoti, okei, nieko nežinom, bet yra idėja. Ir tada pradėjom tiesiog rašytis ant lapų, ką reiktų padaryti, kad būtų nuo ko pradėti. Ir tai kaip pasakyti, pirmas dalykas, ką padariau, tiesiog parašiau žinutę treneriai Ingai ir sakau, sugalvojau tokią idėją, sakau, norėčiau padaryti stovyklą, sakau, tikrai viskas, tik nelabai turiu žinių, bet sakau, noriu padaryti ir bandom galbūt. Ir Inga, nežinau, per kelias minutės tiesiog atrašiau, fainai, davai darom. Ir, ta prasme, viskas, okei. Parašiau, sutiko, ką dabar. Tai po truputį prasidėjo tas planavimas, ką norėčiau, kaip įsivaizduočiau, kadangi teko dalyvauti daugybėje stovyklų pačiam kaip žaidėjui, ta prasme ir su rinktinė, dalyvavau vėlgi studentų universiadoje Pietų Korėjoje, ta prasme mačiau, kaip organizuojami tie dideli renginiai, kaip rūpinasi žaidėjas, kaip kas. Tai yra tos patirties kaip žaidėjai, tai dabar reikėjo pagalvoti, kaip tą patirtį suteikti ir jauniesiam rankininkam čia. Tai tokios pirminės idėjos buvo. Pasiūliau paskui tam pačiam pokalbiui, kad galbūt jūs norėsite ir pas manęs atvažiuoti į Islandiją. Sakau, irgi nežinau, kaip bus, bet tikiuosi, kad mano klubas priims jūs pasportuoti ir tik reikia susiorganizuoti, kaip čia tą visą padaryti. Ir taip pat, kaip sakant, truputį ilgiau galvojo Inga tada, bet vėlgi gavau teigiamus atsakymus ir mes visi kartu su Tauragės treneriais atradom tų sprendimų. Ir kaip sakant, ir tie projektai pirminiai tikrai įvyko. Labai šauniai, netgi galiu pasakyti, nes vėlgi, tu darai, tu nežinai, kaip bus ir po to gauni tą rezultatą tikrai viršinti lūkesčius. Ir taip, kitas klausimas buvo apie įtraukimas vaikų Islandijoje. Jo, tai galbūt kaip ir panašu yra, kaip ir čia iš tos pusės, kad vėlgi ten jau 10-mečiai, čia maždaug rankinės prasideda nuo 10 metų, tarkim, ir visi pradeda ten jau visi pilnai sportuoja 10 metų, tik Islandijoje jie yra padarę tos žingsnius iki 10 metų. Tarkim, pavyzdys, jie rengia plaukimo būrelį, rankinio būrelį jau nuo 2 metukų, įtraukia, ten jiems smagu, žaidžia. Po to vaikučiam jau nuo 6 metų iki 10 metų vėl tie su rankiniu susiję užsiėmimai, bet vėlgi žaidimo forma. Ir jau kai jie būna 10 metų, jau jie būna kaip ir pražaidę, prasportavę nemažai laiko. Ir galbūt čia tas ir yra jų privalumas ir pranašumas lyginant su šita sistema. Bet kas smagu, kad tarkim ir šitos projektus atliekant, tu matai, kad taip, jie čia vaikai sportuoja truputį kitaip, bet jeigu jiem parodai kažką panašaus, tą sistemą, viskas išeina. Viskas tas pats ir tada nebelieka nei tų skirtumų, nei kažkokio dalyko, kad va čia Islandas, čia lietuvis, čia lygiai tie patys vaikai ir jeigu jie taip pat sportuotų, būtų lygiai toks pat rezultatas. Kokia rankinio ateitis Lietuvoje? O viskas nuo mūsų priklauso, lygiai viskas nuo mūsų, nes realiai jeigu aš nenorėčiau, nedaryčiau šito projekto, man būtų neįdomu, tai čia niekur nebūtų, tiesiog nebūtų toliau, viskas vyktų, treneriai dirbtų, niekas nesikeistų, ta prasme, aš to niekaip neįtakočiau, ta prasme, ir nežinau, o dabar mes su žmona, pavyzdžiui, mes turim idėjų, turim kažkokių toliau projektų ir manau, kad mes juos darysim, nes mums žiauriai patinka tai daryti, nes vėlgi tai reikalauja daug laiko, daug pastangų, bet pasižiūrim vienas kitą vakare, pasijuokiam, nusikalėm, okei, bet dar darysim. Dar norim, dar reikia ir kitą rytą atsikeli, dar daugiau energijos ir tiesiog gerai. Smagu. Labai gerai. Tavo palinkėjimas Tauragiai ir tauragiškiams? Sportuokit. Sportas yra jėga, sportas yra smagu ir nesvarbu iš tikrųjų, ar jūs norit rankinį sportuoti ar dar kažką, sportuokit, judėkit, nes visą laiką bus tik pozityvas, jūs būsit laimingesni, sveikesni ir tuo pačiu jūs sportuodami padarysit ir savo aplinką laimingesnę. Taip. Viliau, ačiū tau labai. Ačiū labai. Buvo žiauriai smagu ir aš labai džiaugiuosi pažintim su tavim. Man taip pat labai malonu. Dėkui.